Sužvarbė atvykom į Alytaus miestą, kur žmogus iš karto mums pasisiūlė padainuoti labai šaunę dainelę ir papasakoti eilėraštį. Pagal tūrą, daugaičiai sukūrė chorą, palypėja gan aukštai, sulfedžiavų jie gražiai. Pritarė kieme visi, norėm į fasolėsį, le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 l
viskas, koks tavo vardas? Vidas. Vidai, ačiū tau labai. Ar lauki naujų metų ir kalėdų? Taip. Ar tikiesi daug dovanų gauti? Tikiuosi. O ką labiausiai norėtum dovanų, gali dabar kalėdų senio paprašyti? Norėčiau džipų valdomų. Labą dieną, žiūrėkit, jaunimas mums dainuoja, dainas čia visokias. Gal jūs atsimenat iš jaunystės, kokią gražiausią dainą turit? Tai aš tai daug atsimenu, bet tai... nu, ką čia jau pasakys? Gražiausia kokia mano atžiūrėjų? Krantų gėlė. Nu, tai padainuokit viški. O, tai jūs įrašysit, čia tai ne, jau aš dainuoti neužsimsiu. Sunkiai išgirsi. Garsą kokį. O tėtis kokią dainą moka? Du gaideliai, baltų širnius kūlė. Dvi vištelės į malūną vežė. Vaikas liko nesupratęs. Ne. Specialus muzikinis numeris tiesiai iš Alytaus. Čia muzikinė miesto žvaigždė, ponė Laimutė. Žvaigždė. Nemune ledai išplauks, obelys pabals, parimok manęs palauk, prie baltos obels. Parūgėm gelsvom basa, vasara prabėgs, mėnesienoje rasa, ašara žibės, vėliavas nuleistas, nes žuvus įminės. Ačiū labai, ponė Laima, jums Lietuvos televizijos prizai, tai buvo Alytus.